Šis pasakojimas apie Palangos reabilitacinę ligoninę, kur jau 20 metų rūpinasi pacientais po sunkių traumų ar ligų. Palangos reabilitacijos ligoninė yra specializuota reabilitacijos įstaiga, kuri teikia antro ir trečio lygio reabilitacijos paslaugas. Tai yra pats aukščiausias reabilitacijos įstaigos įvertinimas. Ligoninė specializuota yra visiems neurologijos pacientams, po daugybinių traumų pacientams, taip pat ir ortopedijos paslaugom ir pulmonologijos mūsų pacientams. Palangos reabilitacijos ligoninėje didelis dėmesys yra skiriamas teikiamų paslaugų kokybei. Todėl mes stengiamės kiekvieną procedūrą padaryti išskirtinę. Kineziterapija, išvertus iš graikų kalbos, būtų gydymas judesiu, yra viena iš pagrindinių reabilitacijos priemonių. Pacientas Robertas negailėjo šiai ligoniniai pagyrimų, kurį jį po sunkios traumos nuo ligonio maitinamų su šaukšteliu prikėlė aktyviam gyvenimui. Ligoninėje turime moderniausią elektromagnetinės terapijos prietaisą BMR3000, kuris generuoja tiksliai dozuotą impulsinį elektromagnetinį lauką. Šio lauko poveikyje padidėja kraujo prisotinamas deguonimi, pagerėja mikrocirkuliacija, aktyvinamos regeneracinės organizmo funkcijos. Povandeninio masažo procedūra atliekama gėlo vandens vonioje stipria vandens srove. Srovės slėgis yra nuo 1 iki 3 atmosferų, tai paveikia gilesnius audinius. Padidėja sąnarių stuburo paslankumas, pagerėja kraujotaka, limfos apytaka, tuo pačiu pagerinama medžiagų apykaita. Stuburo funkcinės būklės kompleksinio vertinimo sistema yra skirta pacientams, besiskundžiantiems nugaros skausmais. Tyrimo metu yra atliekama paviršinė elektromiografija, infraraudonųjų spindulių termografija, matuojamas stuburo lankstumas, paciento skausmo slenkstis ir širdies darbo kintamumas. Programinė įranga duomenis fiksuoja, analizuoja ir rezultatai yra pateikiami vienu rodikliu – neurospinaliniu indeksu. Sekant šio indekso kintamumą, mes vertiname paciento sveikatos būklės dinamiką ir paskirto gydymo efektyvumą. O kur dar kompresinė haloterapija, perlinės vonios, refleksoterapija? Visi pacientai iš ligonių kasų gaunantys siuntimą reabilitacijai gali patys pasirinkti ir atvykti į Palangos reabilitacinę ligoninę. Čia sudaromas gydomosios mitybos planas, diabetu sergančiųjų maitinimui išskirtinis dėmesys. Į racioną įeina šviežiai spaustos sultys, naminiai karšti ir šalti patiekalai, vyniotiniai, o duona kepama prieš pat patiekiant. Paklaustas, ar į Palangos reabilitacinę ligoninę gali kreiptis dar nesiskundžiantys susirgimai žmonės, direktorius pasakė. Ir mes turim tokių pacientų, kurie su šitom programom jau 15 metų išvengia tų susirgimų, kurie paskui lydi žmogų jau gyvenimo eigoj. Tačiau jūsų laukia ne tik sveikatingumo programos, kurios gali būti puikiai dovana tėvams ar draugams. Palangos reabilitacinėje ligoninėje gydo ir darnaus bei šilto kolektyvo dėmesys. Na, aplinka, tariant pačių lankytojų žodžiais, primena rojų.